Baideną, kai išrinko prezidentą, aš Baideno veido darydavau nuotraukas. Nes, nu, man, dėl ko aš galiu pasakyti, man yra visą laiką labai įdomu, galingų pasaulio lyderiai dubleriai. Kiek jie turi dublerių? 10, 5, 7, 8. Tai aš esu suskaičiavęs, kad Bidenas sumoj turi apie 12 dublerių. Vienoje nuotraukoje Baideno auselės, at, kaip yra mano tie vadinami spiniukai, kitaip, at, kaip su profesoriaus saugė, kitoje šį čia yra apgamos, kitoje nėra. Ir žinokite, ir tuose nuotraukose aš jums parodysiu, at, kada prie progos. Bet visi yra gerokai tokie... Bet visi yra pakvakę demensiniai. Kaip jisai. Tai va, bet nes ir turi pavaizduoti, kad tokį demensinį. Tai, ar jūs iš šaldytuvės? Jis, čia, žiūrėkit, pažiūrėkite, pas, kaip ir su Putino, ne, jeigu pažiūrėsite jo veidų, jų pasikeitimus, ne, tai yra didžiausia bėda, kad Lietuvoje nėra normalios žurnalistikos, kuri, tai būna ir geltonoji spauda, bet ta žurnalistika patirinėtų va tokių žmonių veidus, veiksmus ir visa kita. Ir aš juokiausi iš Kempinskio, kai sako, pabuvo Kempinskio viešbutį ir Havano sindromą pasigavo, ne? Taip. Apamanot jūsų rūtai, kokį aš pasakiau, kad Maskvoje viešbutis veikia? Kempinskis. Kempinskis. Taip. Aš praeitais metais Liepos mėnesį, eidamas Palangoj, skaminu į Kempinskį viešbutį. Maskvas, drąsutis, sakau, mes norėtumėm, sakau, vestuvinį kambarį sunamoti, kiek kainuotų, kaip atskridimas, kaip atskridimas. Jie man viskas, aš viską mes rašo. Ir tam pačiam Kempinskį viešbutį po 2 dienų Baidenas ilsis. Tai tiesiog aš tau ir parodau, profesoriu, kad sankcijų nėra. Jos negali veikti ir negali funkcionuoti. Vienu atveju jūsų... Jos veikia, jos veikia. Bet vienu atveju jūsų veiks. Jeigu pririštų pačiam po 10 kg hantelį prie kojų, ai, tai ir vis vien risnotum. Sunkiai eisiu, bet eisiu. Vis tiem risnotum. Nu. Tai va čia galbūt buvo iliuzijų, kad čia tos sankcijos nebent, va čia kaip giljotina nukirs. Bet taip... Pas jos dabar yra su civilinė aviacija problemų, jie neremontuoja lėktuvų. Labai daug, nes neturi. Kažkokių tai guolių, pavyzdžiui, tai ten... Taip pat guolių klausimų. Guolius, sakė, amerikonai ir švedai kažkokius šiuolaikinius gamina, modernius. Ir galima ten 50 metų sovietinius guolius, bet jie ten 10 kartų trumpesni, greičiau ten kaista, byra, sudega, reiškia. Ir tada kaip tu gausi tos guolius? Nu tai kažkur per Kirgistaną, per Kazakstaną ten... apylankom, išauga tiekimo grandinės, vėluoja, išauga kainos, suprantat? Ta kainos vienodai, profesoriau, šiandien dienai Rusijos biudžetas 4,6% didėja. Milijardierių skaičius padidėja. Pinigus, ne tik spausdina, todėl, kad vidaus vartojimas. Jeigu vidaus vartojimą tu sugebi užkurti pinigų, iš karto automatiškai atsiranda, nes neturi kur išleisti. Tau yra paprastas dalykas, gerbiamas profesoriau. Jūs pagalvokite, kai buvo COVID-as. Pažiūrėk, kiek Lietuvai turėjo žmonių pinigų, nes jie neturėjo kur išleisti. Jis kris negalėjo, atostogauti negalėjo, parduotuvės negalėjo, į kavinės negalėjo. Ir pas visų buvo pinigų krūvos. Krūvos pinigų, tada pradėjo ką, internetiniai prekybai pirkti beleką, kas tik tais ko galvoja, prisipirko visų podų, dabar neturi kur išleisti virtuvį pripirktų. Tai va, apie ką aš ir kalbu, tai yra Rusija. Jinai veikia dalinai uždaro vidaus stiklinio būdu, atostogauti jie per daug negali nuskristi į Turkiją, tai ten Anagalas, į Tailandą gali, nu, bet vėlgi ten kelionės ir panašiai, bet jie lieka šį čia ir jie vidui leidžia. Toliau kas jie užkūrė karinę pramonę? 6,5%, nu gerbėmėjai, duokit šiandienai tokią pramonę Lietuvai 6,5%, tai ir vaikų gimdymas bus, ir mokyklų poreikis bus, ir visko bus. 6,5%? 6,5% kariniai pramoniai dirbai. Kariniai pramoniai. Šiandienai jie skiria 140 milijardų, 140 milijardų dolerių, 140 milijonų, 106 yra tiesioginiai ir netiesiogiai dar 34. 140 milijardų dolerių skiria kariniai pramoniai. Tai jūs įsivaizduokit, kokie yra pinigai, tai yra viskas yra vidui. Kada tu turi metalą, kada turi gamyklą, kada tu turi liniją, kada tu viską tu turi. Tai čia yra, man iš verslo prasmė, žiūrint iš ekonominės, tai čia yra šokoladas. 2/3 išvoks, vadybos normalios nėra. Čia nėra taip, kad ekvivalentas tarsi tie pinigai kokioje ten Kinijoje, Pietų Korėjoje ar Olandijoje būtų investuoti. Jūs esate teisus. NATO išvogė daugiau kaip 0,5%. NATO daugiau kaip 50% yra pavogiama NATO pinigų. O žinot per kaip? 50% pinigų yra netiesiogiai rūta pavogiama, todėl kad NATO vadybinė prasme yra supūsi institucija, jinai turi begalę daug vadinamų tų headquarterių, jinai turi beproto daug valdybų, tų valdybų atlyginimai yra milijoniniai, suprantoj vietoj, jie taro, bet nusamoningas kažkokias komandiruotės skrenda į kitas valstybės taško, lėktuvai išlaikymas ir panašiai. NATO, jeigu tai pažiūrėsime struktūrinė prasme, vadybos prasme, tai jau ją senai reikia uždaryti. Nes vadybos prasme, bet kokios vadybos prasme, vadybos prasme NATO netitinka. Teisybė sako? Nežinau aš. Ne, jūs pasiskaitykite, žiūrėkit, Rūta, jūs paimkite, kiek yra bazių, kokias bazės atlieka funkcijas, kiek kainuoja išlaikymas, karinių parengimas ir panašiai. Nu va, jums Vokietijos brigados šiandien pas... 20 žmonių atvažiavo. Nu,
Nu, tai skaičiuokit. Jūs, o dar nugrupė ilgai rašė, tai yra Midžiu Baltikas, jiems pastatė, ten viską, nu. viskas bus... Nu, paskaičiuokit, kiek kainavo. Vienu atveju, profesorius teisus, Matijošaičio atveju, sankcijos suveiks. Kažkas tai iš Laisvės partijos dabar netgi įstatymą specialų teikia, kad tokios įmonės joms ten būtų su Lietuvoje pritaikytos sankcijos. Nu, aš taip įsivaizduoju, išstodin Stapiną iš BMW to, kuris ir jau jisai išsėdo, nežinau, kur jisai reklamavo. Nes yra masė šitų, bet klausykit, va šitas atvejus su Matijošaičiu. Ar su Vičiūnais, ar su Matijošaičiu? Vienareikšmiškai su Matijošaičiu, todėl kad akcentuojamas ne Vičiūnai. Nes pradėjo, Rūta, pertraukiu, ar jūs kalbate apie prokuratūrą, kur pradėjo ikiteisminį tyrimą dėl apeitų sankcijų ir vištų produkcijos, kur yra Plungė registruota įmonė ir šičia, ar jūs kalbate apie patį Matijošaičią Kaliningradę? Tiesiog žmonės, žinokit, maišą, susitikimuose, kol išaiškino, kol atsukų tą ruletę, tada jau jie supranta, apie ką kalba. Ne, kad ten yra netgi ne Vičių grupės, ten kažkokia tai įmonė, tai apie tai nekalbama. Kalbama apie tai, apie krūvinas, krabulas dėlės. O kol Matijošaitis skiriasi nuo tos Estijos premjerės ir jos vyro? Kuris daro. Kuo skiriasi Matijošaitis nuo Arvido Vulio, kurio įmonės ir viešbutis ir administracinis pastatas Kryme yra? Kuo jis skiriasi, gerimo Rūta? Aš apie Matijošaitį kaip kaunietis noriu, jeigu jau tą persona palėtėm. Taip. Ten tie krabai, nu, bet tai yra nestrateginė žaliava su frontu, nieks ant tiem ruskeliam tų krabų tikrai į apkasus. Ne, ten guoliai, kažkokios... Guoliai specialiai įstrauktos. Tai jisai neturėjo siūsti... Yra kitas ten... problemas. Jisai perėmė vandenvietę, reiškia, privatizavo apsauginę zoną. Tai dabar vanduo yra strateginis resursas, suprantat? Užlūštų tas grėžinys, ar kas nors, ką šalia reikėtų. Tai šalia... Vadinasi, yra vandens, tu pasieksi tą patį telkinį po žeminę ežerą ar jūrą, ten 40 metrų ar 60 metrų nuo tos. Bet jeigu ten nebelieka apsauginės zonos, ją kažkas privatizuoja, valdžia nieko nedaro, prokuratūra nieko nedaro, pasako, kad viskas teisėta, visio zakona, tai palaukit, kas tada bus? Reiškia, kur mes rasim vandens? Gal už 5-7 kilometrų tu vėl iš valstiečio turės iš ūkininkų žemę atiminėti, išpirkinėti? Ar jūs suvokiat, koks šia dalykas? Čia tai žemaitaitis, vandentiekį zonas, aš gyvenu. Ten turėjo būti uždėta letena ir ta apsauginė zona turėjo būti neliečiama, nes vanduo. Mes, vat, Lietuviai daug ko neturim, šalta, lietaus daug, važiuojam į Turkiją ten šildytis, bet mes geriam vieną kokybiškiausių planetoje penketukė. Vandenį, suprantat? Kitas dalykas, ten visos įmonės savivaldybė yra steigėjęs labai daugelio. Ir ten prekiauja Peugeot atstovas, yra sunaitėlė, yra Peugeot atstovai. Jai. Reiškia, kažkas bandė ten triukšmaut, kad čia viešas interesas, kad čia interesų konfliktas, sunaitėliai pasakė, sakė, mes prekiavom ir prekiausim. Tai čia kalinėja prie kryžiaus už mažiausias smulkmenas, ieško ten muselių vienoje vietoje, prie kai ko, kabinėjas ten, prie mažiausias smulkmenų. Tie grįni reiškia totalus neskaidrumas, tai kaip tu gali, būdamas ten taryboje, būdų sunaitėliai, visos įsteigtos įmonės, visi perka Peugeot. Nieks jokio skandalo. Dabar buvo aukcionai. Čia yra toksai Kaune šviesuolis advokatas Saulius Dambrauskas, garsus labai. Čia smečių talibaną apgynė yra bylą laimėjęs Europos, reiškia, dabar viešą interesą gina. Čia jisai iškėlė šitą. Tai čia grynas yra, nu, kaip 30 metais ten Amerikoje ir dar kažkas išstato sklypus į aukcioną, bet atsieiti nevyriausybinėm organizacijom. Ne verslui, ne kam nors. Nu, NVO... Bet mes dabar... Taip. NVO Lietuvoje yra silpnus. Mes, nu, neturim čia normalių biurgerių, kad, reiškia... Ir jos neturi už ką pirkti. Nu, kas iš to nupirks sklypą, tegul ir pigiai aukcionę, už ką tu statysi. Mes neturim tokių NVO, kurios galėtų statyti. Reiškia, parduoda šitą... Mėlina geltona, vadinasi. Parduoda šitos klipus ir paskui pakeičia paskirti į verslą. Tai jau parduodant buvo žinoma. Dėl to, kad tai profesorio, ko jis nori, klaipėdai. Tai čia yra ekonominis banditizmas. Ir, reiškia, nieko nėra. Valstybė negina savo turtinių interesų. Tai aš nežinau, mes ginam... ar Matijošaitis ten asibašliavęs yra... Ar jis kažkokio kompromato turi, kai buvęs ant spec tarnybose kažkada? Kas ten žino? Gal jisai ten, gal dalis policijos ir kriminalinės žvalgybos jam dirba? Aš nežinau. Grįžkime prie Vičių ir Kubuolių. Taip, už tai turėjo, jis kelis kart turėjo būti išmestas iš politikos,
Aš ne teisininkas, bet galimai ten ir bylos turėjo būti ir panaikinti sandoriai, taip toliau. Va čia yra problema. O čia tie vičiūnai... O čia ką nežino konservatoriai, kovoja, kad ten tie vičiūnai, čia daugiau moralinis dalykas yra. Moralinis dalykas. Negražių. Dabar gavo, pranešė, kad gavo leidimą parduoti. Ir parduos. Gal tai, sakykime, nusimes tą kuprą nuo savęs. Bet aš nežinau, visi kaukia dėl tų krabų ten. Čia yra moraliai negerai. Čia ne strateginė žaliava. Tas Ukrainos neišgelbės. O jūs man paaiškiai... Lietuvos nepražudys. Lietuvos nepražudys. Bet kad šitaip yra korupciškai, ten jis išsireikalauja, ten tie visi statybų urbanistinės plėtros, taip toliau, jisai pasako viskas. Jeigu tu ten kažko jam nepadarai, kažkokio sklypo neišvalai, tu nedirbsi pirmadienį, viskas. Šitaip aš taip, taip. Ir pavyzdžiui, tai, kad jis atsiprašau, aš dabar pasakysiu, nežinau, gal uždės baudą, bet aš užsivedęs esu. Jisai sukurvina visą Lietuvos viešą administravimą, visą savivaldą, suprantat? Korupcijos nuodus leidžia ir valstybė nieko nedaro. Viskas yra teisėta. Aš vos kelis epizodus. O kuo tai skiriasi nuo Vilniaus? Plokas, aš operatyvinės veiklos nevykdau. Visą tą, ką aš pasakiau, tai yra iš viešų šaltinių. Tai yra iš viešų šaltinių. Vilniui darbai blogiau, žinokit. Tai palaukite, aš tada kaip pilietis ir mokesčių mokėtojas klausiau, kas va šitam užtrauks rankinį stabdį, suprantat? Ne, tas... trauginį rankį, puikiai žinai pats konstituciją. Nu, tauta išrinko, piliečiai išrinko, Kaunas išrinko ir taip yra. Teisėsauga turi dirbti savo darbą, nepriklausomai nuo... Nu, bet jeigu nieko nėra, nieko nefiksuota, nu, žmonės išrinko, jisai yra, žmonių išrinktas ir nieko nepadarysi. Čia va, tris epizodus pasakiau. Vandenvietė, šitie Pežo, vandenvietė, tai ten tikrai kriminalas yra. Nu, Pežo... Nėra tiesiog... kriminalo. Nėra. Vilniuje to paties pridaryta. Vilniuje, aš jums galiu... Ir su tais klipais. Nu, profesoriai, žiūrėkit, Vilniuje buvo slėptuvės privatizavo. O matėt Landsbergių naują namą, senamiesčio apsaugos zonai? Atrodo kaip daržinė. Aplinkui visiems liepia senus raižinius tvarkyti. O ten, yra vat, pastatyta vidury daržinė. Ir sakė, išimties tvarka, taip. Kad tipo, nu, jisai yra žemiau. Tai jisai vaizdo negadina. Nors aš žemiau ten... 20 metrų. Tai visur totaliai korupcija. Prie manęs kabinėjusi dėl taraso 16 cm, gerbiamas profesorius. Dėl 16 cm. 16 cm. Paaukštinto? Ne, per arti įsikišus. 16 cm, profesorius. Taip.